Aha, lausch. Das mit was Morgos Universität, als ISM gyveno dažnai per Europą, turnyrus. Gal stalo futbolas yra, tai yra turbūt aistra. Turbūt daugiau nei hobis. Kaip prasidėjo, vyko toks turnyras čia prieš 2,5 metų. Du draugai žaidė visą laiką, aš nežaidau. Vienas draugas negalėjo, todėl sako, ryte, eik į parimą. Aš atsistojau ir nebenulipau.